Sveiki, čia Žiburo žinios ir mes vedėjai Lukas ir Simona. Taigi, kai matot mano naujo kompanijoje su manimi, o dabar stebėsime, kas vyko šią savaitę mūsų mokykloje ir kas buvo ta aktyvioji savaitė. Sveiki, surinkę, čia su jumis sportmenas Tadas. Mes žiūrim, ką turim judriojoje pertraukoje. Sveiki visi, su jumis sportmenas Tadas. Taigi susirinkome šiandien dar kartą pamatyti krepšinio ir kvadrato varžybų. Judame pažiūrėti. Taigi, ar galėtume jo pasakyti, kiek komandų dalyvauja, kiek žaidėjų ir kaip kovės jūsų nuotaikos? Labai sudėtingas klausimas, nuotaikos pradėsiu nuo galo klausimo, nuotaikos yra labai geros, nes labai diena gražiai pasitaikė šį kartą, o komandų, tai man atrodo krepšinio turnyre dalyvauja 3 komandos, kvadrato varžybose šiek tiek daugiau gal. Kaip nuotaikos? Gerai, labai gerai, labai gerai. Ką žaisite? Krepšinį, šiandien žaisime. Kiek metų treniruojate? Ne vienu, savo mokslės. Dėkui sportuoliui Tadui. O dabar mūsų mėloji Solytė Kotrytė norėtų visus pasveikinti su jų vardu diena. Pasiklausykime. Pirmos laidos proga sveikinu su vardaliniu visus galintus, linus, visas teklės bei galintės. Geros jums vardu dienos, mėlėjai. O jūs visus kitus, mėlėjai, labai raginu sekti mano pavyzdžių ir sveikinti kitus. Nesidrovėkite, rašykite man įvairiausius sveikinimus ir jūsų draugai bus pasveikinti. O atsisveikindama visiems linkiu gero bei šilto penktadienio vakaro su šeima ir artimaisiais. Ate, ate. Lukai, ar žinojai, kodėl bananas yra riestas? Nežinau, kodėl jis yra lengtai riestas. Pasiklausykime, kokių atsakymų sulaukė Gerda. Kodėl bananai yra lenkti? Nes kai buvo dinozaurai, jie sulankstė. Jie padarė tokią ekosistemą, kuri sulankstė medžius ir išlinko bananų sėklus ir jie užaugo sulinkę. Ar žinai, kodėl bananai yra tokie lenkti? Nes jie taip užauga. O kodėl? Nes taip auga. Tai kodėl bananai yra tokie lenkti? O kas čia per klausimai? Nežinau, tokią formą užauga. Žinau, kabo apačią. Tai ar žinot, kodėl bananai yra lenkti? Nes jos taip sukūrė. O kas sukūrė? Nu, tai dievas. Sakė, ilgi man tas patogiau valgy. Kas yra Eifelio bokšto viršūnė? Jezu, nežinau, kavinė yra. Ne. Gal tu žinai? Gal antena ar žaibų laidas. O ar žinai, kas yra Eifelio bokšto viršūnėje? Ne. Kas yra Eifelio bokšto viršūnėje? Laisvės statula. Ne, laisvės ryšys. Laisvės statula. Radio. Maksim. O dabar reklama. Sveiki gyvi, mėly Žiburio žinių žiūrovai. Iš tikrųjų labai liūdna. Nes mokykloje aš pastebėjau šitiek daug problemų ir įkvėpta tų problemų aš skelbiu, jog kitoje Žiburio žinių laidoje jūs pamatysite naują rubriką Žiburio pagalba. Komercinis pasiūlymas. Atvėsus orams, nesušalkite, gerkite daug arbatų. Su jumis buvo Žiburio žinios. Lukai, ar žinojai? Lukai, ar žinojai, kodėl bananas yra riestas? Nežinau, kodėl jis yra lenktai riestas bananas. Pasiklausykime, galbūt žino mūsų mokyklos mokiniai. Ne, mūsų mokyklos mokiniai šiaurį Komercinis pasiūlymas.
atvėsus vėlam. Vėlam. Komercinis pasiūlymas. What the fuck, kas to šiandien?